Galima būtų pradėti, tada jau aš pradėčiau. Malonu. Tai mano pavardė Julius Ptašekas ir aš daugiau negu 30 metų, taip jau atsitiko, dirbu klinikinės diagnostinės hemostaziologijos srityje. Tai yra ta sritis, kuris susijusi su krešėjimo sistemos būklės sutrikimu, gydymo efektyvumo laboratorinė kontrolė. Iš esmės, krešėjimo sistemos problemos, kurios būna klinikiniai praktikoje, tai yra kraujavimo ir trombozės. Ir kai tas klausimas kažkuria prasme kyla pas gydytojo visada, reiškia, atsiranda klaustukas, ar pacientas gali kraujuoti, ar pas jį yra trombozė, ar gali išsivystyti trombozė, ar gali gydymas būti efektyvus nuo tos pačios trombozės, kurios gali būti taip pat ir veninės ar arterinės. Ir visada norisi, kad šis požiūris būtų individualizuotas arba personifikuotas. Mes dažnai girdim ir ministro mūsų sveikatos apsaugos ir kitų, reiškia, žmonių žodžiuose individualizuota ar personifikuota medicina. Tai yra, kiekvienas norime, kad mūsų pacientas arba mes patys būtume gydomi individualiai, nes standartas klinikoje veikia tik iš dalies, jeigu mes paimsime 100 pacientų ir paskaičiuosime, kiek keli iš jų atitinka standartą, pavyzdžiui, kurį jūs įsivaizduojate pagal lygos, reiškia, diagnozę, mes pamatysime, kad visas 100% neatitinka to standarto. Ir to tas standartas, reiškia, veikia pradžioje, kaip taisyklė, jeigu mes gydome net kaip pneumoniją, tai kad ir covidinė pneumonija, pradžioje viskas lyg ir veikia, nuo kažkurio momentu jis nustoja veikti ir prasideda situacija, kada būklė arba blogėja, nu, žymiai geriau, jinai greičiau gerėja, negu mes tikimės, bet jau ne pagal standartą. Kad parinkti tą veiksmą terapinį, klinikinį, sakysime, gydant kraujavimus ir trombozės, tame tarp ir covidinės trombozės, labai svarbu kuo anksčiau suprasti, pamatyti klinikinės būklės pasikeitimą. Ir čia dėja nėra kito būdo, kaip biožymuo arba tas pats rodiklis, kuris laboratorijai gali parodyti, kaip keičiasi organizmo statusas dar nepasikeitus klinikiniai būklėje to paciento. Ne tada pamatyti, reiškia, pasakyti, oi, pasitikriausiai parenchiminės trombozės, kadangi jam reikalingas deguonis. Tai yra tiesiog per vėlų. Ta mes galim pamatyti žymiai anksčiau ir supras, kad jam bus reikalingas deguonis už 48 valandų. Ir stengtis, kad tas nevyktų, bet mes jau galėsim prognozuoti, turėdami tam tikrą žymens dinamiką arba rodmens lygį, kuris rodytų, kad ta trombozė progresuoja, dar nepasikeitus klinikiniai būklė. Suprantat, ant tiek patogų ir efektyvų gydytojų turėti šitą informaciją. Tai ir stresą nuima, gerina klinikinį išeitį ir optimizuoja visą gydymo procesą. Nu, aišku, yra, taip sakant, šiek tiek minorinė naujiena, kad tenka, reiškia, galbūt kažkaip susipažinti su žiniom, jas įgyti ir skirti laiko tam, ir galbūt to laiko, kai nėra visiškai, žmonės pavargę. Nu, tai mano uždavinys kažkaip jums pristatyti tų žinių, tos informacijos ir svarbiausia užtikrinti, kad tą, ką mes pradedam šiandien dėka labai tokio entuziastingo, didelio aktyvumo, profesionalumo, reiškia, direktorės, reiškia, ligoninės ir laboratorijos vedėjos, tai yra proceso pradžia. Jeigu reikės, visada mes susitiksime, visada aptarsime konkrečius atvejus, visada pasižiūrėsime, kaip praktikoje lengviau ir efektyviau tvarkytis su trombozėmis ir kraujavimas. Ši tema šios dienos yra trombozės. Veninės trombembolijos. Kodėl? Dėl to, kad veninės trombembolijos yra labiausiai paplydusios trombozės klinikinėje praktikoje iš vienos pusės. Iš kitos pusės laikmetis, covidinės trombozės, tai yra 60% trombinės pažaidos atveju visoj ligonių populiacijai ir labai svarbios tam, kad gerinti būtent epideminės situacijos valdymą skyriuose. Mes dažnai matome televizijoje, kad yra, reiškia, sakoma, kiek vat, reiškia, naujų atvejų. Man tas skaičius iš vis nieko nesako, nes nėra kohortos, kaip tie atvejai surinkami. Kas kreipiasi su klinika, be klinikos, pagauti gatvėje testuojami, ar tie, kurie negali išskristi iš oro uosto, reiškia, ką tie skaičiai. Bet kiek hospitalizuota, jau man yra rodiklis. Ir kiek turi reanimacijoje, man yra jo didelis rodiklis.
Ir suprantama, mirčių blogų išeitį atvejs taip pat man yra didelis rodiklis, nes šitą rodiklį galima mažinti jau gerinant tą diagnostiką ir valdymą trombinės pažaidos, nuo kurios išsivysto tos blogos išeitis. Taigi, dar manęs paprašė, reiškia, daktarė Ramūnė taip pat pakalbėti apie specialias dvi situacijas be trombozių valdymo, be trombozių diagnostikos, tai yra susijusi su vaistais. Su antikoaguliantais, kurie būtini skirti trombozėm gydyti, tai su heparinu kontrolė bei naujųjų antikoaguliantų kontrolė, nes tai yra taip pat laikmečio situacija, dabar labai plačiai ir vis plačiau jie bus taikomi ir suprantama, kadangi nėra nei vieno vaisto, kuris būtų panacėja, yra situacijos, kada yra perdozavimo pavojus, yra kraujavimo pavojus dėl perdozavimo rivaroksabano, arba kitų 10 faktoriaus taškinių inhibitorių poveikio edoksabano, apiksabano. Reiškia, ir taip pat yra laboratorinės kontrolės galimybės, kurios gali vertinti reiškia, to vaisto koncentraciją ir pasakyti, ar yra tas perdozavimas, ar to perdozavimo nėra. Pats veninės trombebolijos valdymas, kaip matote, reiškia, susijęs su nostiko. Reiškia, tai nuo rizikos diagnostikos, tai yra, iš esmės, mums reikia visada suprasti, ar mes prieš save turime pacientą, kuris turi protrombotinį fenotipą. Tai yra polinkį trombozį. Polinkį trombozį. Polinkį trombozį apibrėžia vartojami vaistai, pavyzdžiui, hormoniniai preparatai, pavyzdžiui, akušerio ginekologija. Jau yra polinkis trombozį. Polinkį trombozį apibrėžia genetinės priežastys, kurios taip pat, reiškia, sukelia genų pakeitimus ir tam tikrų medžiagų krešėjimo sistemui stoką, tai yra natūralių slopintojų krešėjimo sistemos ir polinkį trombozę. Reiškia, labai svarbu man irgi užakcentuoti tokį paprastą būtinį dalyką, kaip veikia ta pati krešėjimo žmogaus krešumo sistema arba krešėjimo sistema. Dabar šitą žodį žino visi, nuo taksistų iki moksleivių. Visi žino, kad vakcinos sukelia trombozės, reiškia, ir žino, čia man sunku ir komentuoti šitą teiginį, nes tai man primena viduramžius. Čia kita tema. Bet reiškia, bet kuriu atveju krešumo sistema tai yra svarstyklės. Vienoj pusėje yra krešėjimo faktoriai, kuriuos mes atsimenam nuo studijų laikų ir kurių nekenčiam visą savo širdimi. Ir aš pats taip pat, reiškia, taip jau mokslo metais būdavo, nors po to tai tapo mano specialybė. Bet reiškia, bet yra krešėjimo faktoriai, kurie sąveikavo vienas su kitu ir rezultatai pasigamina klijus, fibrinas, kuris būtinas tam, kad sustabdyti kraujavimą, kai yra kraujavimas, sakysim, operacinės žaizdos situacijoje. Bet vien fibrino nepakanka. Tai yra skaidrus substratas, skaidri medžiaga, jin per silpna yra sustabdyti kraujavimą kraujagyslėje. Tam, kad jinai taptų, reiškia, kamščių, tai yra krešulį, kuris stabdo kraujavimą, reikalingi trombocitai. Jie įsimontuoja į tą fibriną ir sudaro krešulį. Bet organizmas taip funkcionuoja, kad tas krešulys susidaręs turi ištirpti, nes priešingu atveju jo bus perteklinis kiekis, ir jis gali skilti, migruoti, embolizuotis ir sukelti trombozės arba tromboembolijas. Kad to nebūtų, yra fibrinolizės sistema, lizė, kuri reiškia užtikrinama būtent tais slopintojais krešėjimo sistemos, kurie slopina natūralioju būdu tam, kad per daug nepasigamintų ir ištirptų tos, kas nereikia. Kai šita grandis sutrinka, tai ir atsiranda polinkis trombozė. Jeigu mes tokį dalyką galim diagnozuoti, jau yra labai svarbu, nes mes pirmoje praktikoje galime suprasti, kiek intensyviau ir ilgiau reikia gydyti antikoaguliantais. Kuo didesnis polinkis trombozei, tuo intensyvesnė ir ilgesnė yra antikoaguliantų terapija. Po to mums labai svarbu anksti diagnozuoti veninę trombemboliją. Kaip aš minėjau, kuo anksčiau. Ir kuo anksčiau reiškia, tuo geriau. Reiškia, tą mes turime biožymenis, kurie yra skirti ir šiandien mes kalbėsime apie tą pagrindinį biožyminį, tai yra D-dimerų rodmenį, rodiklį, kuris atliekamas yra, reiškia, jūsų ligoninės laboratorijoje. Ir tai yra labai kokybiškas, jautrus šiuolaikinis, pats moderniausias žymuo šiuo metu egzistuojantis ir jisai turi praktinę naudą, apie kurią mes ir kalbėsime. Kai nustatom trombozę, mums reikia gydyti. Gydymas gali būti sėkmingas arba nesėkmingas. Ką tai reiškia nesėkmingas? Veninės trombembolijos gydymas. Gilių vieno trombozės, sakysim, arba plaučio arterijos trombembolijos. Tada, kada po mėnesio pacientas vėl grįžta atgal su retrombozė. Tai rodo, kad gydymas nebuvo sėkmingas. Jis gali būti nesėkmingas dėl tam tikrų
ir organizmo ypatybė, gali būti dėl to, kad dozė buvo tiesiog per maža ir ne visos trombinės masės išsivalė, ištirpo ir atgal, kai mes jį išrašėm, jis vėl grįžta atgal pas mus į ligoninę ir kad to išvengti, reiškia, mums reikia užtikrinti, kad gydymas yra pakankamai efektyvus. Tam yra tie heparino, pavyzdžiui, kontrolės rodmenys, naujų antikoagulantų kontrolės rodmenys, varfarino kontrolės rodmenys, kurie laboratorijoje gali būti nustatomi ir pasakyti gydytojui, dozę didinti ar mažinti, ar palikti tokią pačią, ar ilgiau naudoti, ar trumpiau naudoti. Be to momento, kai mes tiesiog sekam, kada žmogui vėl žmogus pradėjo dusti ir grįžtant į jam vėl atsinaujino plaučių arterijos trombembolį. Na ir paskutinis etapas veninių trombozių, tai reiškia valdymė trombembolijų, tai yra prognozė situacijos. Prognozė ypač svarbi kovininėm trombozėm, nes kovinė, trombinė pažaida, kovininės pažaidos kontekste yra 60% pacientų, grubiai tariant, 45% maždaug veninių trombembolijų 20 arterinių trombozių. Tai reiškia ir mums reikia suprasti, kuria linkme eina procesas, kaip minėjau. Turint jautrų didimero žymenį, mes galime prognozuoti, į kokią palatą reikės tą pacientą kelti po 48 valandų, po 24 valandų, reiškia, ir iš vis kokia jo yra prognozė. Reiškia, kas yra, sakyčiau, didelė problema krešėjimo sistemos patologija ir jos valdyme? Tai yra klinikinės neatitiktis. Ką tai reiškia klinikinės neatitiktis? Tai yra tai, kas knisa kliniką. Kada gauni iš laboratorijos atsakymą, bet jis neatspindi klinikinės situacijos. Sakysime, skiriam heparino, datulas turi būti pailgėjęs 1,5–2 kartus heparino kontrolės, klasikinis rodmo. A jisai neilgė, ar 50 sekundžių, arba 45 sekundės, turi būti nuo 60–80. Tai didinta heparino ar nedidinta? Jau taip 10 tūkstančių, tai ką, 20 tūkstančių. Ir čia atsiranda problema, kuri gali būti dėl, sakysim, antitrombino stokos, kada heparinas neveikia, jį pumpuoja, bet jis neveikia. Tai gali būti dėl to, kad labai aukštas fibrinogenas ir rodmo neatsako į tą klausimą. Ir va, tų klinikinių atitikčių, reiškia, prevencija yra vienas iš mano tikslų, mūsų tikslų, kad kuo aiškesni būtų atsakymai iš laboratorijos klinikai, klinika galėtų jais naudotis. Veninės trombembolijos turi, reiškia, aktualumą klinikiniai praktikoje, ne vien dėl to, kad gali būti blogos išeitis arba gali būti komplikacijos susijusios su veninėmis trombembolijomis, kaip smegenų, baseino kraujagyslių trombozės, bet ir dėl to, kad mes turime recidyvus. Mes turime prisiminti, kad apie 30%, kaip jūs matote, reiškia pacientų, po 10 metų grįžta vienokiam pavidalė, kitokiam pavidalė, bet su retrombozėm. Dėl to tų recidyvų prevencija vėlgi yra ankstyvoji laboratorinė kontrolė. Kalbant apie veninės trombembolijos, reiškia, turiu pasakyti, kad tai yra ypatingai bjauri patologija, nes jis yra pasislėpusi. Reiškia, pavyzdžiui, giliųjų venų trombozė visada šliaužia iš distalinio į proksimalinį fragmentą, iš apačios į viršų. Jūs matote, tie skaičiai gana įspūdingi. Reiškia, nes apie 75% simptomus turinčius giliųjų venų trombozės yra proksimaliniai. Ir tie 75% susiformuoja iš mažų dalykų. Iš blauzdų, operacinio trombozio, tai reiškia iš asimptominių formų, paskui pereina į simptominės. Jeigu mes pereisime per plaučių arterijos trombembolijos situaciją, tai tas šliaužimas tęsiasi toliau. Iš, reiškia, giliųjų venų trombozės, tai yra galūnių trombozių, visas reikalas kyla į plaučių arterijos, reiškia baseiną, arterijų baseiną, reiškia ir į plaučių arterijos trombembolijos situaciją, kuri vėlgi reiškia, pats yra problema tame, kad didelis procentas yra asimptominė. Iki 70% giliųjų venų trombozės mes nustatėm koją, tinsta, padidėjęs, nustatėm reiškia trombozę, reiškia, ir mes turim iškart žinot, kad reiškia 70% šitų reiškia trombozių perina į plaučių arterijos trombemolę ne be klinikinės manifestacijos. Besimptomatikos. Ir dėl to yra bjauri patologija, nes ta besimptominė forma paskui, reiškia, pereina į simptominę, kurios, reiškia, 30% atveju yra, turi letalį išeitį, jeigu mes kažkaip tai nediferencijuojam jos laikų ir tas gydymas tampa neefektyvus. O ką tai reiškia diferenciacija? Tai yra, kai mes jos nediferencijuojam nuo kardiogeninės patologijos, nes simptomatika yra absoliučiai ta pati prieimimo skiriai.
dūsta žmogus, reiškia pulsas, spaudimas, penktas, dešimtas, reiškia skausmai, skausmai krūtinės plotė, reiškia. Ir mes, ir kas yra sudėtingiausia, kad kartais žmogus gali turėti abi patologijas. Ir reiškia, mes lyg einam gerų kelių, bet paliekam šone plaučių arterijos pneumonijos situaciją. Dėl to ta diferencinė diagnostika šitų būklių taip pat grindžiama šio laikinių jautrų didimero rodmens panaudojimu, būtent klinikinėmis aplinkybėmis. Visada prisiminkime, kad veninės trombembolijos gali turėti nestandartinės lokalizacijas. Visi tai kažkaip nusiteikia, kad tai jų vena trombozė arba patė arba plaučių arterijos trombembolija. Nebūtinai tai gali būti ir galvos smegenų baseino, ir splankinių, reiškia venų baseino, reiškia mezenterinių venų baseino trombozės ir visų kitų organų, kurie čia yra išrašyti. Kalbant dabar apie įrankį. Ką mes galų galia turim gauti ant stalo pas save, skyriuje, kad supras, kad mes turime, reiškia, ankstyvąją veninės trombembolijos diagnostiką ir turim įtarimą, konkretų įtarimą tai trombozė. Yra rodiklis didimero rodmuo. Mes visi apie jį girdėjom. Jis turi vieną tokią savybę mūsų respublikos ir ne vien viso pasaulio ligoninėse, aišku, man tenka būti tik kai kuriuose iš jų, bet visur, kur aš buvau, visuomet yra tokia tendencija, kad jų atlikimas yra perteklinis. Perteklinis. Nes visi žino, kad tai reikia svarbus rodmuo, visi žino, kad visos metodinės rekomendacijos jie sako daryti, reiškia, ir visi jį daro, kadangi reikia daryti. Bet kaip padaryti klinikinį veiksmą terapinį, remiantis atsakymus laboratorijos, tai yra kitas klausimas ir mano uždavinys, kaip įmanoma tiksliau suorientuoti jūs vis dėlto, kokią naudą ir prasmę turi šitas rodiklis. Ir svarbiausia, tiesinį būdų komunikuoti tam, kad į tą praktiką būtent nusėstų indikacijos, kurios yra būtinos ir, reiškia, nebūtini tyrimai iš tikrųjų būtų nedaromi. Kas yra tas didimeras? Didimeras yra to klijaus fibrino, apie kurį aš minėjau, kuris pasigamina iš to krešėjimo faktorių kaskados, skilimo produktas. Kitai žodžiai tariant, tai yra trombų cementas, iš kurių formuojasi trombai. Bet su to cementu yra, aš visada duodu tokį statybinį pavyzdį, kad būtų aiškiau, ypač vyram aiškiau, bet ir moteris šiais laikais statybose gerai orientuojasi, tai aiškiai visokius projektus daro. Tai sakysime, jeigu mes paimsime cementą, didimeras, taip, aiškiai, ir to cemento maišus sudėsime šitoj patalpoje, aiškiai, ir paimsime trombocitus, tai yra plytas, kurias irgi sudėsime šitoj patalpoje. Trombas tai yra kaip priešulys, tai yra kada trombocitas susiklijuoja su to fibrinu, reiškia, ir su tais didimeras. Taip? Tai jeigu mes, sakysime, turėsime jos atskirai, tai niekada dar sienos nebus. Tiesa, kažkas, kurį jie suklijo. Todėl, reiškia, didimerų cemento nustatymas plazmoje, trombozės diagnostikos požiūriu, niekada nevertinamas patvirtinant šią diagnozę. Niekada. Nes šiaip normaliu atveju, reiškia, didelis procentas teigiamų didimerų atsakymų nerodo, kad tikrai yra trombozė. Tai yra tik įtarimas, kad gali būti trombozė. Įtarimas, kad tos plytos gali būti sudėtos į tą cementą ir gali gautis sieną arba krūvą, kuri yra trombozė. Tik įtarimas. Bet sutikite, jeigu mes cemento šitoje patalpoje neturėsim, turbūt nėra jokių vilčių, kad bus siena. Jokių vilčių. Taip ir čia, jeigu mes iš laboratorijos gaunam atsakymą, kad didimerų neturime. Tai yra mažiau tam tikros trombozės. Tai yra 500 nanogramų, reiškia, mililitre plazmos arba 0,5 mikrogramo, reiškia, litre plazmos. Jeigu mes gaunam mažiau, mes neturime to cemento. Ir trombo mes neturime. Tai yra didžiulė pagalba gydytojui, pavyzdžiui, kai yra priėmimo kambaryje arba operacinės situacijos atveju, pradeda koja kinti, skaudėti, reiškia, mes darom didimerus, dėl trombozės nėra. Viskas. Kaip sako anglai, forget. Mes turim kitą diagnozę. Ir tai yra visose standartuose ir gaiduose nurodyta. Su viena sąlyga, kad didimero atsakymas iš laboratorijos nemeluoja. Mažas sąlyga, tiesa. Ir tam reikalinga to rodmens kokybė, kuris turi būti pakankamai kliniškai validuotas. Ir tas pakankamumas ir dokumentas turi būti įformintas. Ir priimtas, ir patvirtintas, ir teisiškai yra absoliučiai teisingas legalus veiksmas atmesti
trombozės įtarimą veninės trombembolijos, giliųjų venų trombozės arba plaučių arterijos trombembolijos, jeigu Didimero atsakymas yra neigiamas. Yra kai kurie bet, apie kuriuos aš ir pakalbėsiu. Taigi, Didimeras yra tik trombozės įtarimo atmetimas. Šitą mes turime susitarti. Tačiau, Didimero nauda ne vien tik tai atmesti. Mes sakysime, nustatėm tą trombozę, jo. Jūs kaip ją nustatėm, dar mes pakalbėsim, bet mes nustatėm tą trombozę ir pradėjom gydyti. Nu ir ką, vėl, vat lygtai savaitė buvo neblogai, paskui vėl ta atsirado skausmai toj kojoj. Biški vienoj, biški kitoj, nu vienoj gal kitokio, vienokio pobūdžio, kitoj gal kitokio. Praėjo vėl savaitė ar 10 dienų ir mes taip ir vis gydom mažos molekulės masės heparinų ir taip ir nesuprantam vis dėlto, tai galų galia padeda tas gydymas ar ne. Mes darom Didimero tyrimą. Jeigu mes pamatom jį didėjantį, rodo, kad dozė nepakankama, gydymas nepakankamas. Tai reiškia, mes arba galim didinti dozę, arba galim keisti antikoagulantą, arba galim pridėti antiagregantą, dvigubą terapiją, bet mes turim imtis priemonės. Nes gydymo efektas nėra pakankamas. Ne tada, kada jisai jau negali niekur paeiti, arba dar blogiau, kai jis ir, jeigu plaučio arterijos trombembolijos, kada vėl žmogus reiškia, atsiduria priėmimo skyrių reanimacijoje, bet jau pačioj pradžioj. Todėl Didimero rodmuo taip pat naudojamas monitoruoti gydymo efektyvumą, kas labai svarbu yra poliklinikiniai praktikoje, kada žmonės grįžta iš stacionaro, reiškia, be abejo, retrombozės, kaip žino, 30% per 10 metų atsitinka 30% ligonių, ir poliklinikinė praktika, privatus šeimos medicinos centrai, visi, reiškia, turi tą įrankį kontroliuoti Didimeru, kokia situacija su jo pacientu. Su sąlyga, Didimeras turi būti kokybiškas ir nemeluoti. Dėl to iš praktinių sumetimų yra absoliučiai būtina miesto ribose centralizuoti kokybiško jautraus Didimero tyrimą vienai vietai. Šiuo metu, aišku, labiausiai profesionaliai kvalifikuota yra ligoninės laboratorija, nes ji turi išorinę kokybės kontrolę, turi visą įrangą iš vienos pusės, o iš kitos pusės krešumo tyrimų negalima transportuoti. Ir krešumo tyrimų išvežiojimas po visą pasaulį, kabutėse reiškia, arba ten Vilnių, arba ten į Klaipėdą, turi priežastį, dėl ko tai yra uždrausta metodiniais dokumentais, nes įsivaizduokite, reiškia, ypač jeigu mes turime kraują natyvinį, jei kai jis kratomas, pradeda aktyvuotis krešumo sistema, nes mechaniškai. Reiškia, pats krešėjimas prasideda jau tuo metu, kai mes vežam. Dabar mes įdavežam kažkur, darom, įkišam analizatorių, darom tyrimą ir pagaunam tik pabaigą. Tai yra, kaip greitai mes atvešim, toks bus ir atsakymas. O ką gydytojas gaus? Tai koks tas krešumo sistemos aktyvumas bus pagal rodiklis? Reiškia, dėl to, kuo trumpiau veži, ir aišku, geriausiai, jeigu veži, tai plazma, nenatyvinį kraują, plazma. Reiškia, ir geriausiai, be abejo, kam rautis savo netikslaus tyrimą arba klinikinės netitikties problemai, jeigu yra ligoninė, kuri yra labiausiai kvalifikuota klinikinė prasme institucija, tiek pakonsultuoti, reiškia patį atsakymą, tiek ir atlikti patį tyrimą. Tai čia yra absoliučiai vienareikšmiška taktika krešumo diagnostikoje, jeigu imunologinius tyrimus, hormonų, visokiausius cheminius tyrimus galima vežioti, tai su krešumo tyrimas yra kitaip, kadangi čia yra funkcinis tyrimas, tai yra su krešėjimo momento nustatymas. Ir šitas mechanizmas labai tiesiog jautrus. Didimero tyrimo interpretacija turi savo ypatybę. Reiškia, mes dabar kalbam apie tai, kad tai yra tikslus rodmo ankstyvai diagnostikai, bet nepervertinkime šito reikalo. Reiškia, yra tam tikros sąlygos klinikinės, kurias reikia paisyti. Dėl to, reiškia, Didimero atsakymas vertinamas tik su klinikinė informacija. Kokia klinikinė informacija? Pavyzdžiui, ar pacientas vartoja antikoaguliantą? Jau labai svarbus. Jeigu vartoja antikoaguliantais gydomas, tai visada antikoaguliantų buvimas sumažins atsakymą ir dėl to reiškia, mes negalim remtis grinai Didimero grįžimo į normą. Mes turime dar įvertinti ir echoskopiškai, ir kliniškai būklę trombozės ir tik tada nutraukti gydymą. Jeigu mes grinai eisim pagal, reiškia, laboratorinio rodmens grįžimą į normą, tai mes rizikuojam per anksti nutraukti gydymą. Dėl to reiškia, Didimeras gydymo efektyvumai labai gerai parodo, kad gydymas padeda, bet nutraukimo gydymo momentas yra kompleksinis gydytojo veiksmas, ne mechaninis, reiškia, grinai atėjo iš laboratorijos, geras jautrus tyrimas, mažiau 500, reiškia, mes galim negydyti.
Tu. Tik rodo, kad mes geram kelyje ir kad jis mes arti, kiek arti mes nežinom, reikia įvertinti, ar tikrai trombas išsivalė, ar tikrai verta šitą, bet tai yra pagrindas echoskopuoti, daryti skenavimą, nes jau rodmo rodo, kad mes arti to tikslo, bet nebūtinai dar jį esame pasiekę. Apie dėl didimerų tyrimo turiu pasakyti, kad didimerų tyrimas šiaip, bendrai kad orientuotis, nėra standartizuotas. Dėl to žodis didimeras tai visiškai nereiškia, kad tai yra visi tyrimai yra vienodos kokybės. Yra labai skirtingos kokybės. Ir pavyzdžiui, point of care tyrimai, kurie ten su greitais aparatėliais daroma prie ligonio lovos, jokiais dokumentais, tai yra priešingai, pagrindinis dokumentas, FDA, CLSI standartų, parodyti kaip netinkami ankstyvai trombozės diagnostikai, gilių venų trombozės ir plaučio arterijos trombembolijos. Dėl ko? Dėl to, kad jie turi per mažą tikslumą ir jautrumą. Taip, dabar vis dėlto, reiškia, atvyko pas mus pacientas ar pacientė, kuris, sakysime, dusta plaučio arterijos, reiškia, sakysime, trombembolijos įtarimas, sakysime. Mes turim klausimą, kardiogenas, pulmogenas, pirmas dalykas, arba būdų, arba būdų. Reiškia, aišku, mes jau susidarėm, kad darom jautrų kokybišką didimerų rodinį. Taip? Dabar, kada mes galime daryti? Mes pagal visus standartus ir taisyklės galim daryti tik tada, kai yra maža arba vidutinė klinikinė plaučio arterijos trombembolijos tikimybė. Kodėl? Dėl to, kad jeigu yra didelė tikimybė, didelė, tai mums nėra laiko daryti didimerų tyrimą. Mes iškart pacientą heparinizuojam ir traukiam iš duobės. Suprantate, ir paskui didimerą darom tik tada, tam, kad pažiūrėt ar gydymas patį. Bet tuo momentu mums nėra laiko to daryti. Dėl to reiškia, visi nurodymai, normos, rekomendacijos sako aiškiai, tame tarpe lietuviškai, Lietuvoje jau priimtos, pagal užsienį suprantam, kad reiškia, mes turime įvertinti, ar tai maža arba klinikinė tikimybė. Nes jeigu yra maža arba vidutinė klinikinė tikimybė, mes turim 24 valandas legaliai laukti tam, kad padaryti būtinus tyrimus. Kam tie tyrimai didimero reikalingi? Tam, kad atmesti įtarimą ir nedaryti be reikalo brangiai kenojančių skenų arba kompiuterinio tomografijos angiografijos ir kitų procedūrų, už kurias ligoninė moka pagal atliktų skenavimų skaičių. Ir jeigu mes sumažinsim be reikalingo skenavimų skaičių, tai mes ir biudžetą sutaupysim, ir, reiškia, tikslią diagnostiką turėsim, ir turėsim atsparos tašką paskui gydymui sekti, jeigu bus nustatyta trombozė, nes turėsim pradinį didimero koncentraciją ir matysim, kaip gydymas padeda arba nepadeda. Dėl to, reiškia, tą mažą ir vidutinę tikimybę reikia nustatyti. Tam yra Velso skalė, kuri turi simptomus, balais. Reiškia, simptomai išvardinti gilių ir vienų trombozės, jeigu mes apie kojas kalbam, jeigu mes surenkam mažiau negu 2 balai arba lygų. Tai yra maža arba vidutinė tikimybė. Reiškia, mes turim laiko daryti didimerų tyrimą, jo nėra, nėra trombozės. Jeigu jis yra, tada siunčiame į kompiuterinę tomografiją ir darome tą patvirtinimą, reiškia, kurioje vietoje tas trombas yra, jeigu yra. Prisiminkime, kad kuo tik specifiškesnis didimeras, tuo mažiau bus skenavimo be reikalo. Bet mes jų išvengti negalime, nes yra įtarimas, trombozinis didimeras yra teigiamas. Kuo specifiškesnis, to bus mažiau klaidingų teigiamų atsakymų. Ir šiuo metu yra didimeras, kuris turi 75%, kas yra 2 kart daugiau negu standartiniai didimerai. Reiškia, ligoninė biudžeto sutaupoma 2 kart daugiau, nedarant bereikalingų skenavimų, reiškia, kurie yra dėl didimero specifikos. Jeigu mes turim plaučio arterijos situaciją, mes turim 4 balų ribą. 4. Pagal simptomus, dusulys, pulsas, reiškia, ten, reiškia, edemas ir visa kita, požymiai, ten yra 4 balų, reiškia, skalė, ir jeigu mes 4 surinkam, reiškia, vėl galim daryti didimerą, o jeigu daugiau negu 4, tai mes jau nebegalim daryti didimerą, nėra laiko, nes jį antikauliuojam ir paskui skenuojam ir žiūrim, kas ten darosi. O didimeras jau, kai pradedam gydyti, žiūrim, tas gydymas padeda. Tai va čia yra tokie paprasti, bet svarbus dalykai. Algoritmai visi, kurie suformuoti, taip yra organizuoti. Gilių venų trombozė mato, reiškia, mažai tikėtina didimeras ir toliau nėra didimero, nėra problemos. Tikėtinas, arba viršė, reiškia, tikėtina, arba viršė norma didimeras, arba didelė tikimybė. Tada mes darom instrumentinius tyrimus
Ir jeigu teigiamas, patvirtinam tai ir gydome antikoaguliantais. Ir vėl didimerai sekame, kaip tie antikoaguliantai padeda arba nepadeda. Jau kalbėti apie skaičius. Ta riba yra 500 nanogramų mikrolitre, reiškia, plazmos. Jeigu daugiau, angiografija ir kiti visi dalykai. Jeigu mažiau, nedaro. Reiškia, ir tokiu būdu mes tos pacientus rušiuojam ir nedarom bereikalingų didimerų tyrimų, kurie nėra pigus, nes tai yra funkciniai, ne cheminiai, čia yra funkciniai tyrimai krešėjimo sistemos, priedo, reiškia, jie yra brangiai kainuojantis ir kliniškai validuoti turi būti, dėl to jūs reikia daryti tik su tikslu. Vat, sakysim, kažkoks pacientas pas mus buvo su kojų tinimu ir skausmu. Kojose. Bet pažiūrėkite, reiškia, degonės prisotinimas 89%. Nu, kažkaip nuo kojų, nu, neatrodytų, kad tai būtų, reiškia, priežastis. Tiesa, nors skundėsi, reiškia, būtent, reiškia, jis neigė kojų tinimą, bet degonės prisotinimas, čia kitas atvejis. Jis neigė kojų tinimą ir skausmus, bet prisotinimas 89%. Tai štai 89% rodo, kad mes turime jau problemą su plaučių funkcija. Plaučių funkcija. Reiškia, nu ką, ir paskirti plaučių funkciją. Kaip pas mus daro? Paprasta, rentgenogramą, didimero koncentraciją. Padarėm rentgenogramą. Ką mes joje matome? Nieko mes joje nematysim, nes be angiografijos mes nežinom kraujagyslių baseino būklės. Yra obstrukcija ar nėra obstrukcijos. Ką mes iš tos rentgenogramos pamatysim? Nu, bendrą foną, užtenimą, bet jis gali būti ir dėl edemos, ir dėl plaučių, reiškia, uždegimo kažkokių liekamųjų reiškinių nuo masės dalykų. Reiškia, va, padarėm didimerus 800. Daugiau negu 500. Taip, daugiau negu 500. Gerai, reiškia, tada tą pacientą jau mes skenuojam kompiuterinė tomografija su angiografija. Ir matom vaizdę. Matot, jis šiek tiek skiriasi nuo šito. Tiesa. Dėl to, reiškia, tikrai rentgenogramą prie įtarimo plaučio arterijos trombembolijos patikėkite mažai ką duos. Tikrai mažai ką duos. Ir mes kalbame apie angiografiją, kuri darome atrinkus pacientą su teigiamu didimeru rodmeniu, kai mes turime mažą arba vidutinę klinikinę tikimybę. Mažą vidutinę klinikinę tikimybę. Koks veiksmas? Aišku, kad antikoaguliacija. Reiškia. Ir kaip suprasti, kad padeda? Tai yra tie fibrinolizės žymenys. Aš kalbu šiandien apie didimerus, bet yra ir kitas žymo fibrino monomerai. Kitą kartą apie juos kalbėsiu. Tai šiuo metu imkime kertinius dalykus, tai yra didimero rodmenį. Reiškia. Ir vėlgi, reiškia, mes prisiminkime, kad angiografija yra dėl visada, kai būna teigiamas didimero rodmuo. Reiškia. Ir suprantama, kad dalis tų instrumentinių tyrimų yra be reikalo, nes ne visiems nustatoma, bet negalim nesiųsti. Dėl to, kuo specifiškesnis didimeras, tuo mažiau bereikalingų siuntimų kompiuterinė tomografija su angiografija. Dėl to, reiškia, specifiškas didimeras, tai daug pliusų. Aš sakyčiau, klinikinė prasme, tai išryškinčiau būtent komplikacijų, klinikinių netikčių išvengimą, terapinio efekto kontrolę. Nu, aišku, administracija labiausiai vertina biudžetinius taupimus, kadangi skenaujančios aparatūros naudojimo sumažinimas yra biudžetas. Kai mes turime nėščiųjų organizmą, čia mes turėjome situaciją be nėštumo. Dabar mes turime nėštumo situaciją. Čia situacija visiškai kitokia. Reikalas tame, kad nuo antrojo nėštumo ketvirčio mes turime visada didimeros nėščiosios kraujo plazmą. Dėl to, kad placentos kraujagyslės pastovi trūkinėja ir gaminasi naujas ir atsiranda fibrinas, kuris, reiškia, ten skyla į didimerus ir jį visada cirkuliuoja, bet trombozės nėra ir mes negalim naudoti to principo, kad nėra didimerų, nėra trombozės pas nėščių. Dėl to nėščių algoritmas yra instrumentinė diagnostika iki šiol, bet atsirado irgi rodiklis, modernus šio laikinis rodiklis, aš tiesiog jį paminiu, kad tai yra mūsų ateities susitikimo tema, tai yra tirpus fibrino monomerai, kurie nėščiųjų situacijoje be trombozės veninės trombembolijos yra 4 mg ir su trombozė yra 10 kardiolizmų. Tai būtų, reiškia, nustatyti šitą rodiklį, mes jau, reiškia, nėščiai, kuris skundžiasi dusuliu, nepamatuotų, reiškia, arba širdies veiklos sutrikimo, arba tinimų kojose, skausmais kojose, kas būna labai dažnai be jokių trombozių. Galim diferencijuoti ir suorientuoti į savalaikę mažos molekulinės masės heparino terapiją. Turiu pasakyti, kad tai yra terapija pirmo pasirinkimo, ne naujieji gerimi antikoaguliantai,
Bet mažos molekulinės masės heparinas, būtent kadangi situacija yra specifinė ir jautri. Turiu pasakyti, kad tai yra ir situacija, kai mes turime labai, reiškia, sunkia patologija krešumo sistemos, tai dyka, kraujavimas su trombozė stacionariai kartu ir nešiųjų, reiškia, ir fibrino monomerų rodmuo taip pat yra jautrus, netgi jautresnis už didimerus. Tai čia mūsų ateities tema, apie kurią mes šiek tiek kalbėsime. Kodėl fibrino monomerai yra ankstyviausias rodmuo? Dėl to, kad yra prietrombotinės fazės rodiklis iki tol, kol atsiranda cementas ir plytos mūsų kambaryje. Tai mes, jeigu anksti jį pagaunam, tai mes dar anksčiau galim suprasti. Deja, jis mums neparodo, kaip vystosi paskui regresija tos trombozės, kaip gydimas, reiškia, padeda taip efektyviai kaip didimerai, tačiau padeda kartu su didimerais dar tiksliau valdyti veninę trombozę. Antroji, reiškia, tokioj dalyje, reiškia, šio pristatymo aš norėčiau pasakyti apie veninės trombembolės kovidinėje aplinkoje. Reiškia, aš specialiai parinkau šitą intarpą tam, kad užakcentuoti, kad kovidas tai yra trombozės ir mirštama nuo parenchiminių trombozių žymiai dažniau negu nuo viremijos arba virusinės intoksikacijos. Reiškia, tas atvejis, kada pacientas dūsta reikalingas deguonis, yra dėl plaučių parenchimos totalaus ištrombozavimo smulkiųjų kraujagyslių, reiškia, ir deguonies apykaitos sutrikimo dėl fibrino perteklios depozitų atsidėjimų alveolių membranų paviršiui. Tai yra, kaip žino, tas būtas. Grindys aukštos, už tai lubos žemos. Reiškia, maža to, kad kapiliarai trombozuoja, tai dar plus ir alveolių membranų sustorėja dėl fibrino depozitų, ir dėl to mes turim tokią ryškę deguonės, reiškia, deguonės apykaitos stoką pas pacientus, kurie jau komplikuojasi šitom parenchiminėm trombozėm, būtent stacionariai. Ir čia labai svarbu mums suprasti, kada jam reikalingas bus deguonės kaukė, kada bus reikalinga jau intubacija. Reiškia, didimero rodmuo yra efektyvus būdas sekti šiam procesui. Grįžtant truputėlį prie komplikuotų patogenezės, reiškia, dalykų, kuriuos aš paprastai bandysiu pristatyti. Manęs dažnai klausia, taip atsiprašau, tai kaip čia dabar tos trombozės su tuo imuniniu atsaku virusinės intoksikacijos, kaip čia dabar, ko čia dabar jie sušoka visi kartu. Reikalas tame, kad jų pagrindas genetinis šitų, reiškia, imuninio atsako baltymų, tai yra komplemento sistemos, ir krešėjimo baltymų yra tas pats serino proteazės. Ir kadangi virusas su savo to spygliniu baltymu užaktyvuoja endotelį dramatiškai, visiškai perteklinių būdų ir pradeda gamintis trombinas, fibrinas, fibrinogenas, fibrinas, trombocitinės agregacijos pradeda formuotis dėl aštunto faktoriaus, von Willebrando faktoriaus, P-selektino aktyvacijos, mes pradedame turėti tą trombinę pažaidą, kuri gražiai dera su imuniniu atsaku, nes tai yra tie patys, reiškia, vadiname tie proteiniai, proteinių baltymai. Pati patogenezė, norėčiau pasakyti, reiškia, pačios trombinės pažaidos, reiškia, čia aš nematau turbūt tos šitą, reiškia, va, tai aš turiu pasakyti susijusi su makrotrombozė ir mikrotrombozė. Geltona spalva yra imuninis atakas, imuninis atsakas ir aktyvacija endotelio. Iš čia gimsta hiperkoaguliacija, čia labai svarbus COVID proceso, reiškia, elementas, kad pacientai turi padidintą krešamumą buitiškai kalbant. Reiškia, hemosoziologija tokio termino aš vis vartoti negali, bet klinicistai dėl paprastumą įvartoja padidintą krešamumą dėl to fibrinogeno gamybos. Ir iš to padidinto krešamumo paskui tie fibrino depozitai montuojasi į plaučių membranas ir pradeda formuotis jau tiek mikrotrombozė, tiek ir makrotrombozė. Iš ko išeina tos sunkios išeitės, kai ligonis jau eina tą dovę, tai išvesti, kaip suprantu, tai yra be galo sudėtinga. Yra nustatytos klinikinėje praktikoje trys stadijos kovidinių trombozių. Pirma, kai didimerai padidėjo 2-3 kartus. Jeigu turim 500, ten tą susitarėm, tai kai mes gaunam apie 2000, reiškia, ir neturime mikrotrombozių vaizdo rengenogramoje, reiškia, dar mes angiografijos nedarom, nu, bet žino, darom CT, reiškia, pasižiūrime ir neturime, reiškia, tokio įtarimo, kad yra nei giliųjų venų trombozės ypatingo, reiškia, tokio įtarimo nėra, nes turime pirmą stadiją.
Bet mes žinom, kad jinai gali perėti į antrą stadiją. Tada, kai padarė po, sakysim, 3-4 parų didimerų tyrimą, mes gaunam jau 3000. 3000 jau iškart ieško ko nors daugiau. Jau žiūrėkit, CT jau su trombiniais defektais, reiškia, atsiranda jau gilių venų trombozės visokie skausmai, nuorodos, visas reikalas komplikuojasi ir gydimas yra jau tada tik su aukšto intensyvumo antikoaguliantų terapija. Kodėl aukšta? Aš dažnai susitariu klinikinėje praktikoje, čia buvo profesoriaus Bingelio situacija Kauno klinikose, turbūt visi girdėjo, tai reiškia. Ir reiškia, buvo ta diskusija pas mus, kiek antikoaguliuoti. Ir visi sako, mes per 5 minutę matom, kad tos standartinės dozės neefektyvios. Tai aš sakau, klausykite, tai be abejo yra standartas didinti iki 100 kartų. Tai yra iki 100%, iki 2 kartų gali intensyvinti. Dėl to, kad yra hiperkoaguliacija. Hiperkoaguliacija mums neduoda kraujuoti. Ir dėl to mes galime intensyviau antikoaguliuoti. Jeigu didimerų tyrimai šoka aukščiau. Suprantate? Tai atsakymas dėja buvo labai toksai pesimistinis. Sako, žinot, tai matot, mes neturim tokio protokolo dar pasitvirtinę, tai dėl to mes negalime imtis tokios atsakomybės. Tai va, tai čia tokios realijos, ir tą žino daugelis klinicistų, daugelis ligonių. Tai mano tikslas yra parodyti, kad yra būdas matyti ir prognozuoti šitą dalyką. Jeigu mes gaunam 2000, žinokit, gali būti ir 4000 už 3 parų. Tai reiškia, kad mes galim prognozuoti, kad mums gali reikėti jau ir aukšto intensyvumo terapijos ir jau degonės, dar ne dirbtinės plaučių ventiliacijos. Na ir šitas reikalas gali peršokti ir šitą variantą, kada mes gaunam 12 tūkstančių didimerų, 20 tūkstančių. Dėl to, kad eina totaliai parenchiminė trombozė su makrotrombozėmis, maža to, dar šliaužia jinai kitus parenchiminius organus, į kepenis, reiškia į kasą, į blužnį ir tada išsivysto arcas, tai vadinamas multiorganinės pažaidos sindromas, kuris jau mums ištraukti tokį pacientą yra turbūt neįmanoma. Gydymas tiesiog vis tarptautinė praktika yra ne vien tik aukšta antikoaguliacija, ne vien tik aukšta, bet ir su fibrino lytikai, su audinių plazminogeno aktyvatoriais, kurie tirpdo tos fibrino depozitus minėtus, kurie kaupiasi ant membranų plaučių. Tai yra, mes trombus bandom išplauti ir kažkaip tirpdyti tos fibrino depozitus. Tokiu būdu, reiškia, ta taktika labai priklauso nuo to, kaip anksti mes pamatom prognozę tokio dalyko ir tam yra būtent tas didimero žymo su sąlyga, kad jis nemeluoja. Nes čia ne jaukai. Čia nėra tai, kad padariau, priklėjau prie ligos istorijos. Čia veiksmas yra, suprantate? Reiškia, schematiškai va taip ir yra išdėstyta, matot, pirmą stadiją yra paprasta palata, kai mes turime tokius, reiškia, padinius pakeitimus, didimerai yra, reiškia, 2-3 kartų padėjimo normas, antrą stadiją jau mes turim intensyvios terapijos palatą, mes jau galim planuoti, kiek palatų kokių reikės. Ir ne tai, kad šiandien atėjau ryte į darbą, viskas, drama, jie kelti reanimaciją ten vietų nėra. Suprantat? Reiškia, ir trečia stadija, kai mes turime taip pat, aišku, intensyvios terapijos, bet jau su visais kitais papildomais gydymo metodais. Vėlgi, taigi, kuo specifiškesnis, tuo yra geresnė prognozė. Kaip minėjau, reiškia, heparinizacija yra labai paplitęs metodas, ypač COVID-iniam pacientui. Kodėl heparinizacija? Dėl to, kad, reiškia, heparinas pats veikia ir spiglinį baltymą COVID-o, pats veikia. Yra tas požymis. Kita vertus, naujieji antikoaguliantai, jeigu pacientas atvyksta ant rivaroksabano, reiškia, jie tampa dėl parenchiminių trombozių metabolizuojančioje jos grandyje ir susilpnintos metabolizacijos. Jie šoko koncentracijos į viršų ir gali vystytis kraujavimą. Dėl to jau rekomenduojama tarptautinė praktika. Jeigu mes turim COVID-inį pacientą, žaidžiam su kabutėse su heparinais. Jeigu jau labai sunku su nefrakcionuotu, jeigu su mažos molekulinės masės, tai jeigu yra šiek tiek lengvesnis. Išgydėm, stabilizavom, vėl gali perinti į naują antikoaguliantą ir rivaroksabaną, ir išvažiuoti, reiškia, ir ten jau būt monitoruojamas poliklinikoj, jau, aišku, turint galvoj post-covidinius trombinius efektus. Tai yra post-covidinį sindromą, apie kurį šiandien šnekėsiu, bet mes apie tai galėsim pašnekėti. Taigi, kaip tą hepariną vis dėlto tiksliai nustatyti laboratorijoje? Reiškia, žinom, kad klasiškas dalykas, kuris jau 70 metų yra, tai yra dalinis aktyvintas tromboplastino laikas. Datulas. Turbūt ir jūsų laboratorijoje tas datulas egzistuoja. Reiškia, kas tas datulas?
Labai dažnai mes neįvertinam, kad daktas tai yra pogologram. Tai nėra specifiškas rodmo, jis 8 rodiklius nustato. 8 rodiklius. O heparinas veikia tik 2 A ir 10 A. Tik 2. Reiškia, jeigu bet kuris iš tų rodiklių, reiškia, bus fibrinogenas, pavyzdžiui, aukštas, tai daktas bus trumpas, nes žiūrint to, kad heparino jau dozė yra didelė. Jeigu 8 faktorius bus mažai, daktas bus ilgas, nežiūrint to, kad heparino dozė maža. Ir vat mes čia matome, kad heparino poveikį atsprindi anti-10 faktorius efektas, kuris yra skaičius 0,3-0,7 į jų mililitrą plazmą. Reiškia, tai yra tas daklo pailgėjimas 1,5-2 kartų, nuo 65 iki, sakysim, 100 sekundžių. O visi kiti pacientai yra arba perdozuoti, arba nedozuoti. Ir reanimacija tai ypač kritiška, štai kad yra metabolinis blokas, inkstų funkcijos blokas, kepenų funkcijos blokas būna, reiškia. Ir mes nesuprantam iš viso, kur esame. Dėl to, reiškia, heparino kontrolė yra vienintelis būdas, tai yra anti-10A testas, kuris rodo, kaip veikia heparinas. Nesvarbu, ar pacientas kritinės būklės, ar ne kritinės, ar pas jį daug fibrinogeno, ar mažai, ar pas jį kepenų funkcija sutrikus ir faktorius gamybos sumažėjus, ar priešingai yra, reiškia, aktyvavimas endotelio ir 8 faktorius yra labai, labai daug. Ypač prie COVID-o, tai nes yra hiperkoaguliacija. Dėl to yra anti-10 faktorius testas, kiek žinau, pavyzdžiui, ligonės laboratorija visiškai pasiruošus jį daryti pagal indikacijas. A indikacijos yra tokios. Čiagi viskas pinigai, čia negalite paimti ir daryti nulivuliciją na pirmąjį. Indikacijos yra tokios. Reiškia, jeigu mes turim heparinizuotą senuoju heparinu, labai svarbu, pacientą, tai reiškia, darom darbą. Jeigu jis mums atitinka dozę, atitinka. Mes problemas nedarom. Ir nešokam daryti brangesnį apie 10 faktorius testą. Tai jeigu mes darom darbą, kuris yra pigus tyrimas ir pamatom, kad jis mums nei kola neįmeta pagal dozę ar pagal būklę, suprantama, mes norim tą pacientą kažkaip suvaldyti. Tada jau darom apie 10A ir pagal tą žiūrim, ar jeigu 0,2, tai reiškia per maža dozė, jeigu 1,2, tai yra per didelę dozę ir mažinam dozę arba didinam priklausomai nuo atsakymo anti-10A faktorius testo. Ir šį jūsų ligoninės laboratorija visiškai pajėgi ir galės tikrai tai padaryti pagal indikacijas, kad būtų tyrimai tada, kada reikia, kad, o ne tada, kada, kad reiškia dabar, oi, sakė, daryti 10A, kai visi darom 20A. Aš kovoju su tokia galiu. Dabar, reiškia, naujienti koguliantai. Reiškia, naujienti koguliantai, aš čia vat, dalyvauju konferencijas ir kaip taisyklė, reiškia, farmacinės kompanijos visada natūraliai išryškina pozityvą. Tų naujienti koguliantų, turiu pasakyti, tai labai geri vaistai. Labai geri vaistai. Ir tam, kad jų gerumas klinikinis nesumažėtų, tai reikia žinot sąlygas, kada būtina tikrinti jų koncentraciją, kad neišvengti komplikacijų. Nes kai atsiranda klinikinė netitiktis rivaroksabanui, pavyzdžiui, kai pacientas ruošiamas operacijai, staiga pradeda kraujuoti, dėl to, kad laukia 3 paras po rivaroksabano, bet jis kraujuoja kaip viesas, dėl to, kad pas yra, sakysime, problema su kepenų metabolizmu, kurį nieks neįvertina. Jeigu mes prieš operaciją būtume išmatavę rivaroksabano koncentraciją, reiškia, gautume, sakysime, 110 nanogramų, kas yra lygiai terapinio intervalo ribose, nuo 100-110, o operuot gali mažiau 50, arba netgi kartais 0 reikia, sakysime, jeigu nervų sistemos vyksta intervencijos chirurginės, tai jau iš viso neturi būti, tai būtų 0. Tai kaip mes žinosim, ar 0 ar ne 0? Ar pradės kraujuoti, sakysime, reiškia, ten darant kažkokią tai radiologinę procedūrą, galvos smegenų baseiną ar nepradės. Turbūt per brangį kainą. Tam yra, reiškia, koncentracijos nustatymas. Ir tas koncentracijos nustatymas taip pat daromas su 10 faktorius. Tuo pačiu testu, kaip ir heparinui, tik tai jis turi kalibratorių. Pavyzdžiui, apiksabanų, arba rivaroksabanų, arba edoksabanų. Ką jūs ligonė vartoja, tai tokius kalibratorius galima ir turėti. Ir jas turėti šaldytuvėje, kada reikia padaryti šitą kontrolę. Taigi, reiškia, naujieji antikoguliantai turi savo problemas. Aš turiu pasakyti, kad grinai, reiškia, pabaigėme su mano pranešimu. Tai vienas iš paradoksų tai yra, kad tai, kad nereikia kontroliuoti, reiškia, kadangi, reiškia, rutinoje nereikia jų kontroliuoti. Tai yra geri vaistai, jeigu standartinė dozė sukelia standartinį terapinį efektą. Bet pacientai nesilaiko režimo. Tiesiog, kai žino, kad varfariną tikrins po mėnesio,
Tai jie kažkaip mobilizuoti kitas įti ir valgytas, ypač moteris, tablėtis tvarkingai. Kai žino, kad netikrins niekada, jaučiasi gerai, nieko nesa, nu tai paskui dukra pasako, klausyt, tai ką tu negeri, nu tai kad gerai jaučiuos, tai ką, tai davai dabar ger tada, suprantam? Tai jinai gal po dvi tada, gal reiškia daugiau reikia ir atsiranda masė problemų dėl režimo nesilaikymo. Nes nesėkmės. Reiškia, gydai retrombozė. Tai kiek to koncentracijos yra? Užtenka jos ar ne? Tada reikia žiūrėti. Nu, aišku, yra specifinės būklės, kada mes turime neštumą, vat, kada iš viso jie nerekomenduojami, ir reiškia antifosfolipidinį sindromą, onkologiniam ligonėm, kada mes nežinom standartų, terapinio intervalo nėra, rivaroksabanai, reiškia, mes jau tokius pacientus dažniausiai gydom heparinais, reiškia, nu ir iš viso individualumas to poveikia. Taigi, ta oficiali būtinybė nekontroliuoti, reiškia, kur yra įprasta praktika, bet ar tai saugu? Reiškia, ir mes žinome, vat matot, atvejai, kada standartinė dozė, tie 20 mg yra ne visiems tinkami. Ir čia viskas išvardinta. Vienas iš tokių paprasčiausių dalykų yra didelis viršsvoris. Kadangi, reiškia, masė neatspindi cirkuliuojančio kraujo kiekio. Riebalinis audinys turi labai mažai kraujagyslių. Jeigu pacientas sveria 140 kg, tai visiškai nereiškia, kad jo cirkuliuojančio kraujo turis bus du kart didesnis negu paciento, kuris sveria 70 kg. Tai dažniausiai būna 1,2 ar 1,25 ar 1,3. Dėl to reiškia, toksai ryškus viršsvoris jau yra indikacija pagalvoti tos dozės pratitralimui. Kiek vis dėlto reikia, kad pas jį būtų tarp 100 ir 140 nanogramų mililitre plasmą. Tai yra, matyt, kontrolė situacija. Kartais amžius, aišku, metabolizmo keliai, vaistų sąlyga, kuri dar net nėra ištirta. Jeigu pacientas turi dėžutę su 7 šitom, reiškia, dėtuvėm tabletėm, tai jau paprastai pradeda vartoti naujosius, geriau vieną kartą išmatot, ar ta dozė yra terapiniam intervalui, ar ne terapiniam. Kad žinotų jis, ką toliau prie tų vaistų galėtų vartoti, o ne paskui, reiškia, kai reikia operuoti ar kažkas, tai atsiranda kraujavimo požymį ir taip toliau. Taigi, reiškia, yra toks susitarimas. Standartas, standartai. Standartinė dozė turi sukelti standartinį efektą. Jeigu standartinė dozė sukelia nestandartinį efektą, einam į laboratoriją. Pažiūrėt, kur mes esam su to rivaroksabano koncentracija. Tam yra tas tyrimas. Reiškia, nu, vat yra tos taisyklės, kada, reiškia, yra metodiniais gaidais tarptautiniais, reiškia jau nuo 2010 metų susidarta, kad, reiškia, kai yra vat, to išvarbintos situacijos, arba šiaip pradėjo krauju. Gal tas jau padėjo, gal tas dar kažkas. Ir visa tai jau yra būdas, reiškia, patikrinti, ar ta dozė nėra per didelė. Taigi, tai yra anti-10A tyrimas, kuris turi savo terapinius intervalus, reiškia, standartinė chirurginė riba yra mažiau 50 arba kartais net ir nulis, kaip matote. Na ir kraujavimo rizika visada bus, kai ta koncentracija bus daugiau negu 150 nanogramų mililitre plasmos. Tai tiek aš norėjau papasakoti apie krešumo sutrikimų kontrolę laboratorinį ir kaip mes galim valdyti venės trombembolį. Jeigu būtų klausimų, tai visada pasistengčiau atsakyti, jeigu negalėčiau dabar atsakyti, atsiųsčiau tave atsakymą vėliau. Ačiū. Aš noriu paklausti, kadangi čia jau taip labai artimai palietė laboratoriją, tai dar man tiesiog pasitikslinimui toks klausimas, ar mes, jeigu būtų poreikis tirti naujosius antikoagulantus arba konkrečiai kažkokį, turint XA10 faktorių, tai reikalingi tik tai tam tikri kalibratoriai. Taip, prie standartinio anti-10 faktoriaus testo dėžutės yra kalibratorius vaistui, kadangi skirtingas vaistas turi savo skirtingą truputėlį aktyvumą. Tai sakyti, prašau, ar atskiriai kiekvienam vaistui yra atskiras kalibratorius? Taip, visiškai teisingai. Ačiū. Tokios technologinės galimybės. Pačius paprasčiausias klausimus, jūs nekreipkite dėmesį į temos tokią specifiką. Iš praktikos, iš klinikos kartais būna pacientai, kurie va, turi trombozės ir gydymo situacijas ir taip toliau. Indikacijas naujojo antikoagulanto, ten yra kada sumažinti dozę, kada duoti tą standartinę. Taip, taip. Ir mes, sakykime, nu, tokia va klinikinė situacija. Gal ne sumažinti tą dozę,
Ir mes gauname, kad tas terapinis intervalas nėra pasiektas. Nors pagal kreatinino apyrecą mes turėtumėm skirti. Būtent tokį. Turėtumėm skirti. Tai dabar, arba, sakykime, aš kaip gydytojas būčiau teisi, kad remdamasi šituo, kad yra nepakankama antikoaguliacija, aš didinu iki 5, nors iš tiesų pagal vaisto aprašą aš neturėčiau skirti tokio vaisto. Labai, labai teisinga, labai geras klausimas, žinot, reiškia, pristatyti galima daugą, kiek tai yra teisinga, reiškia, metodinė prasme, būtent mūsų šalies kontekste. Turiu pasakyti, kad, reiškia, yra išleista krešėjimo sistemos, reiškia, būklės ir gydymo efektyvumo laboratorinės kontrolės metodika, oficialiai, kuri patvirtinta yra Vilniaus universiteto, reiškia, Kauno universiteto, ir tai yra oficialiai metodika, nes ministerija pati metodikų neleidžia, tik tai vadovaujasi metodikom, kurios yra patvirtintos. Ir ta metodika, reiškia, yra tokia speciali knygutė, ten yra dalis, reiškia, kurie skirta naujų antikoaguliantų kontroliai. Ir, reiškia, ir pagal tą metodiką būtent taip ir darom, kad, reiškia, visada jūs vadovaujatės, reiškia, pradžioje to, ką nurodo vaistų gamintos, kadangi tikitės, kad standartinė dozė sukels standartinį efektą. Tai jeigu jūs, reiškia, skiriat tą sumažintą, sakysime, dozę, bet jūs pastebit, kad yra retrombozės požymiai, tai be abejo, tada jau yra metodinė prasme nustatyti, ar ta dozė iš tikrųjų buvo pakankama ir jūs jį galite paprastai padidinti. Ir jin gali būti pakankama, tada kyla klausimas antiagregantų terapijos pridėti, vis dėlto tą rezultatą terapinį pasiekti. Ir jūs atsiranda, pas jūs atsiranda klinikinio veiksmo galimybės, kadangi jūs žinot, kiek tiksliai koncentracijos jūs turite to vaisto. Dėl to toj metodikoje tas viskas yra apibrėžta. Tai yra tais atvejais, kada jūs gaunate informacijos ir yra išvardinta, kada standartinė dozė sukelia nestandartinį efektą, tam, kad išvengt klinikinių netitikčių, mums svarbu žinoti laboratoriškai, kiek mes turime to vaisto organizme. Tada man kilo, iš jūsų atsakymo kilo kitas klausimas. Apie antiagregantus. Vis tik tai tie antiagregantai, aš pati kardiologė esu, man yra įkalta, kad antiagregantas veikia arterijose, o antikoagulantas veikia šitie sėkmėje ir galose. Tai jeigu mes turim trombembolinę, apie kurią jūs ir kalbėjote, tai koks tada tikslas pridėti antiagregantą? Reiškia, aš patikslinsiu, reiškia, iš tikrųjų tas bazinis teiginys jis teisingas, bet jis yra šiek tiek išplėstas. Reikalas tame, kad veninė trombozė, tai yra mėlynasis trombas, tai yra fibrinis trombas, sudarytas iš 70% fibrino veninė trombozė, 30% trombocitų. Arterinė, tai yra baltasis trombas, lygiai atvirkščiai, 70% trombocitų ir 30% fibrino. Todėl, kai, reiškia, pavyzdžiui, standartinė terapija antikoaguliacijos nepadeda, aš turėjau keletą atvejų, reiškia, kad nekeis visos taktikos, yra logiška tą 30%, kuris yra veninės trombozės situacijos susijęs su trombocitais, paveikti antiagregantų ir tada kitas į kitą regresiją įvyksta, ta dviguba terapija. Dėl to, kad 30% trombocitai dalyvauja ir veninė trombozė. Suprantate, dėl tos priežasties. Visada. Tai čia yra kraujavimo ir trombozės rizikos balansas, visada yra sudėtingumas. Visada. Tai reiškia, bet jeigu dozė mažesnė, sakysime, antikoagulianta, tai kažkiek tai, sakysime, jeigu aspirinas veikia, čia kita tema yra antikoagulantų poveikis. Sakysime, jeigu veikiančio aspirino 100 mg, jisai gali staigavo, reiškia, duotą geresnį efektą, negu vien tik tai dininant antikoagulianto dozę, dininant kraujavimo riziką, būtent dėl to, kad labai dininė antikoagulianto. Bet čia netinka heparinui arba mažos molekulinės masės heparinui. Ne, tai kombinuot galima ir su heparinu. Heparinu, tai čia yra antikoagulantas, koks bebūtų jis veikia antrą arba dešimtą faktorių, arba vieną antrą, arba vieną dešimtą. Bet yra tik šitie du faktoriai, grinai nuo preparato. O paskui yra ta 30% trombocitų įtakos. Ir mes irgi turėkim galvoj, kad galim teikti tą 30%. Taip. Kartais padeda. Čia jau, žinai, taktikos klausimas. Čia yra individualizuotas priėjimas. Dar atsiprašysiu, ko endos skyriuose standartizuota yra antitrombotinė terapija. Visada turim tą algoritmą, jais vadovaujamės, jie nekito dabar jau N laiko. Kaip ir daktas mūsų skyrius vedėjas dabar dirbantys COVID skyriuje, sako, neatsirado jokių naujų gairių per metus laiko.
ką čia turėjom pavasarį ir žiemą su COVID-o protrūkiu. Tai yra toks standartizuota mažos molekulinės masės fraksiparinas nuo 6 ml 2 kartus pralėlė. Tai kažkas kito tame, kažkas keisis, nes mes dabar bent jau gairėse, tai neturim nieko naujo. Bet jeigu jūs pasakot, kad yra tokių, nu ir aišku, aš nekalbu apie tai, kai jau mes jau turim reanimaciją su patė ir ten reikia heparino, citravimo ir per ašapainą, tai bet kažkas keisis tame, ar mes turėsim naujų gairių, bet kas yra dirbama ta linkme, nes kol kas labai viskas vienoda. Kiekvienas ligonis unikalus ir ten turim tą standartą, nors 6 ml 2 kartus. Nu, mes su Kauno, čia ta realybė, kuri yra, kaip su profesoriumi minėjau, čia tas pats, čia ta pati realybė. Reiškia, tai kas dirbama, kad jums būtų iš karto, kas dirbama, reiškia, su Kauno, reiškia, klinikų, reiškia, reanimacijos klinika, tai yra su profesoriu Matsu, mes aptarėm tą naują protokolo parengimą COVID-iniam ligoniam, nes yra šiaip, reiškia, bendrom veniniam trombemoliam gydyti yra ta metodika. Mes tikrai pasižadau, kad tą metodiką atsiųsiu gerbiamą direktorių, jų kokių 10, kad jūs galėtumėte tikrai prie kavos puodelio ten pasižiūrėti, ras savo vietą ir matyti, nes jis yra patvirtinta. Tai tie dalykai yra patvirtinti, bet ne kovidiniam kontekste. Bet šiaip vieninė trombembolė yra vieninė trombembolė. Tai čia reiškia visada jūs esate teisi. Dabar dėl to, ką jūs galite daryti, ko negalite, tai reiškia gairės, tai nurodo kryptį. Gydyto licenzija įpareigoja jį individualizuoti. Žinias ir metodus geriausios praktikos būdų padėti pacientui. Tai reiškia, mūsų misija padėti duotas žinias ir tos referencijos tarptautinius gairius, tarptautinės publikacijas, kuris leistų kažkaip tai tą veiksmą modifikuoti. Dėl to, reiškia, aš reiškia, dažnai iš visų tribūnų kalbu, kad mes kartais reiškia, pradedam destruktyviai vertinti gairių buvimą, kaip kažkokį tai tarybinių laikų nurodymą būtent taip daryti. Gairės apibrėžia ekspertų grupės, tarptautinės pradų grupės nuomonė šito klausimo. Bet tai nereiškia, kad vienas pacientas reikalauja būtent šito sprendimo. Nes kitoje vietoje kalbama apie individualizuotą prieimą. Dėl to reiškia tikrai, reiškia, visada jauskitės tvirtai, kad jeigu jūs turite pagrindą, jeigu jūs turite, reiškia, vat, klinikinį pagrindimą, dėl ko tą dozę padidinti, sakysim, kad didimero rodmuo yra, čia yra tos stadijos, tai yra ISPH rekomendacijos. Tai yra tarptautinės trombozės hemostazės draugijos, tai yra pagrindinė draugija pasaulyje, kurie apsprendžia, kaip gydyti trombinę pažadą tarp ir kovidinę pacientą. Reiškia, tai visa ta informacija yra, visą galima atsiųsti, kol bus ta metodika, bet reiškia, turime vertinti, mes pacientui šiuo metu galim padėti. Suprantat, čia va toks atsakymas ruošima, bet licencija leidžia tai daryti be jokių šitų dalykų. Tik tai reikia jausiai tvirtai žinoti ir mes jūsų paslaugom visą informaciją, oficialias publikacijas ir tarptautinės gairės visada atsiusim ir atsiusim ir čia visada galima paskaityti. Labai geri klausimai, o čia yra ta realybė, apie kurią aš jau kalbėjau. Po kovidiniam pacientam, kurie išvažiuoja stacionaro, jeigu tiesiog gavo mažos molekulinės masės fraksiparinus, ar jau yra kažkokių klinikinių praktinių apžvalgų, kuris geriausias būtų rivaroxabano pasirinkimas, nu tai aišku, jie turi kiekvieną savo spektrą klinikinį, kardiologai daugiau pasakytų, bet ar yra, kad nu, jau kažkuris nu, geresnis, nu, nes kažkaip va čia nuskambėjo daugiau apie rivaroxabaną, gal jis jau plačiau ištirtas, gal jis labiau naudojamas Lietuvoje, gal saugiau mes jaučiame su juo. Bet kuris būtų po COVID-inio sindromo situacijoje, taip. Ką parašyti? Aš turiu pasakyti, kad šiuometinės publikacijos neturi to lyginimo, nes nėra to laiko. Reiškia, bet kas yra įvertinta, kad galima pervesti į naujosius antikoagulantus. Į nuo galima. Reiškia, yra tyrimai publikacijos apie rivaroxabaną, dėl to aš jį miniu. Nebūtinai jis pats geriausias, bet kad naujieji tai galima. Ir kokį jūs turėsite, tokį jūs ir galite pervesti, nes mechanizmas veikimo jų toks pats, veikia tik tai dozė. Parinkti pagal trombinės pažaidos ar rizikas, tai yra pagal paprastai skaitimo taip, jeigu pacientas išrašom su apie 2000, vadžiu, buvo 12, praėjo, jisai liko 2, tai galima skirti jau naują antikoagulantą, būtent terapiniam profilaktiniam doziam, tai reiškia, sakysime, ten rivaroxabano ten tiek miligramų, ir tai daroma iki 45 dienų. Kodėl iki? Dėl to, kad rekomenduojama kas 10 dienų patikrinti didimerus, ar jie nepradeda augti. Suprantu, nes jeigu jie pradeda augti,
tai mes grįžtam atgal po truputėlį. Tai mes turime vėl svarstyti, kaip mes, reiškia, reaguosim į tą augimą. Jeigu jie nepradeda aukti, arba jeigu jie laikosi, tol, kol nepasiekia, reiškia, tūkstančio, kai mažiau, jeigu apie tūkstantį, tada atskaitama galima išleisti ir nebūtina, jeigu tūkstantis. Jeigu 2000, jau, reiškia, reikia skirti vis tiek iki 45 dienų. Ir čia vėlgi visų, va, tikrai jauni gydytojai turi tą tvirtumą ir tikrai jaučiat jūsų licencijos vertę, žinių vertę, nuspręs. Aš bandysiu pradžioje, sakysime, 20 dienų, paskui aš noriu pažiūrėti tą ligonį. Suprantate? Tada mes tą reikalą suvaldysim. Čia labai individualizacijos, reiškia, reikalingas, taip sakant, elementas reikalingas. Kokį vienas mes ir tikim? Apie Dadinarus. Na, iš tiesų, jūsų tas pasakymas laužo mūsų tokius stereotipus. Aš atsiprašau. Kaip yra pas mus būdavo taip. Mes negydom Dadinarų, mes gydom lygą. Jūs dabar sakot, kad mes va tą antikoagulantų skirimą žiūrim pagal Dadinarų. Dabar jūs kaip pristatėt, nu, aš pasakoju tai, prie kokių būklių būna padidėję Dadinarai, bet būna ir klaidingų būklių, prie kurių būna padidėję Dadinarai. Tai yra, sakykime, na, o galbūt ne, galbūt mes ir klystam, pavyzdžiui, po operacijos, ne, nes yra žaizda, yra koaguliacija. Žmogus atvežtas, rastas, nukrytęs, aukšti Dadinarai, yra didžiulės, nu, suspaudimo, ilgo spaudimo reiškiniai. Crash sindromas. Yra žmogus po traumos griuvo, yra kraujosruva didelė. Ir mes irgi gausime... Prie onkologinių lygų, 20 000. Prie onkologinių be abejo, irgi būna. Tada jau turim diferencijuoti, nes ar tai trombembolija ir aš pati susiduriu, ir kada skirt vis tik tai tą antikoagulantą ir kada neskirt. Tai gal gali truputėlį vat, apie klaidingai teigiamus. Į ką atkreipti dėmesį? Tai aš tikrai vertinu tą akcentavimą, nes tai yra esmė šitos paskaitos, diferencijuoti. Reiškia, va, tai mes žinom, kad, reiškia, gali būti prie geriausio didimero mes, kuris šiuo metu yra rinkoje 75% specifiškų. Ja? Tai 25% atsakymų gali būti klaidingai teigiami. Jeigu mes paimsim kažkokį paprastesnį didimerą, mažiau modernų, 50%, kas antras. Todėl jeigu mes norim patvirtinti, reiškia, diagnozę ar skirti antikoaguliaciją, taip, nes mes negalim skirti antikoaguliacijos apie diagnozę, tiesa. Dėl didimero mes neskirsim antikoaguliaciją. Mums reikalinga, kaip jūs ir sakot, lyga. Tai didimeras mums indikuoja, kad reikia tirti. Indikuoja, kad reikia tirti. Nerodo, kad yra trombozė, nes jokių būdų negalim skirti antikoaguliaciją. Kas dabar ir vyksta, priėmimo kambariuose, dėl ko perteklinis didimerų tyrimas yra. Rado aukštų didimerų, skiria iš karto antikoaguliantą. Čia jokių būdų negalim. Aukšti didimerai rodo, kad reikia skenuoti. Ir nustatyti, ar yra trombas ar ne. Bet jie leidžia stratifikuoti pacientus, kurie reikia skenuoti ir kurios nereikia skenuoti. Nes didimerų nebuvimas yra 100% nereikia skenuoti. Nežiūrint to, kad jis turėjo suspaudimo reiškinį, sakysime, kažkokius, tai taip. Nežiūrint to, kad jis ten, sakysime, yra onkologinis ligonis ir skundžiasi kojų skausmais. Bet jeigu mes nustatom didimerų neigiamą, reiškia, mes tos trombozės neturime. Jeigu mes nustatom teigiamą, mes skenuojam ir iš ten dalis bus klaidingų, kas yra dėja normalu, nes didimero specifiškumas toks. Kuo aukštesnis, to mažiau bus tų klaidingų teigiamų. Suprantate? Dėl to mes tikrai neskiriam antikoaguliacijos dėl didimerų ir didimerų jokių būdų mes negydom, bet mes pagal didimerus orientuojamės apie tai, kaip vyksta proceso regresija arba progresija. Tai nėra diagnozės patvirtinimo instrumentas. Ar aš, gal aš nelabai dar aiškiai. Bandau kažkaip pasakyti, bet jis visada gali dar sakyti mane perklausti ir dar. Nu, bet didimerų, ta prasme, jau normalizavimas, pavyzdžiui, tai nėra indikacija nutraukti antikoaguliantą. Ypač esant plaučių trombembolijai. Tai vis tiek pas mus yra bent jau 3 mėnesiai, o geriausia visiškai vis tiek mes tęsiam ir dėl ramybės mes turim kas ten, sakysime, 6 savaitės dar pakontroliuoti didimerus ar nepradėti. Nes jų kilimas arba kritimas rodo, kad mes vienam ar kitam kely.
bet ne momentą, kai reikia nutraukti terapiją. Kadangi antikoagulantų užmažina koncentraciją iš laboratorijos, kurią gauname. Dažniausiai užmažina. Dėl to sakau, čia yra galimybė gera, bet reikalauja truputėlį tokios, nu, šiek tiek koncentracijos į tą visą. Tai taip, bet sakykime, kad sumušimas yra. Ir gaunam, nu nėra klinikos, bet kaip jūs sakote, važiavo visus tyrimus padarę, ne, ir randa didelius sedimentus. Tai ar skenuot vis tiek, ta prasme, nenurašyti, nes gali būti asimptominė. Ant hematomas. Taip, nes gali būti 70% asimptominės, kaip aš pradžiu. Mes galim turėti asimptominį variantą, jeigu mes tokį pagausim, mes žmogų kitas iki išgelbėsim labai daug kokių dalykų. Bet ne tik plaučių. Taip, gilių vieną trombozę. Mes vam gilių vieną trombozę ir plaučių arterijos trombembolijos. Kitais atvejais yra mažiau validuota, nes tai nėra, tai reikalinga klinikinė validacija labai rimta. Milijonai leidžiami tam. Tai tiesiog, reiškia, tom dviem patologijom yra pagrindinės validacijos. Nu, labai, va čia, kaip tik tas, man labai džiugina, kad mes apie praktiką šiek tiek. Nes matot, čia visi tie mechanizmai, aš stengiuosi visko paprasčiau paaiškinti, bet į praktiką viskas turėtų. Klauskite, naudokite progą, drąsiai. Drąsiai, čia jokių būtų netirbėt komplekso, kad, reiškia, paklausiu, bet galvos, kad, žinot, aš nelabai čia galiu tą, čia patikai, ne tie laikai. Klauskite, praktikai, naudokite progą, prašau. Bet, žinot, reiškia, aš čia tikrai, aš tikrai suprantu. Pirmiausias klausimas, aš galvoju, kirba poliklinikos, bet darau galvos, aš ir vadinėlai, kaip jos padaryti kas 10 dienų po kovidiniam ligoniui. Ir daugiau rėmų, laboratorija dirba kasdien, iš visą parą, lanus, kurs mes sudarinsime, sakysime, galbūt nedaug vieną pagalbėjus galimybę. Tai jūs jau Matau, matau, didimerai gali būti puikiausias mokomas tyrimas, ir mūsų kalbant, puikiausias mokomas tyrimas. Jeigu su pacientu pakalbėti, paaiškintėm, kodėl jam reikia pajusti, kuo anksčiau ar nesivysto retrombozė. Kaip sekasi tas gydymas. Nes pasekmės, tai žinot, jis jau žino, jis jau buvo stacionarė. Reiškia, tai čia yra puiku ir mokama, ir žmogus tikrai, tai sakysim, tos kiek ten jis kainuoja 25 eurų, ar kiek ten, ar 30. Tai, žinai, aš visuomet sakau, klausykite, pagalvokite, ar į restoraną nueiti, ar pasidaryti šitą tyrimą, aš tikrai pasirinkčiau šitą tyrimą. Po plaučių arterijos trombembolijos gydymų išrašytas namo. Taip, po trombembolijos tai taip padaro. Bet dabar, jeigu apie pinigus, tai šitas antikoagulantų, tas 10 faktoriaus tyrimas, sakykim, kokia jo kaina yra? Manęs klausė, aš tų kainų nebūrėjau. Čia geriau žinotų, vat Silvija gal, kiek kainuoja tas tyrimas, aš nežinau. Bet maždaug, Silvija. Maždaug. Ta prasme priklauso nuo to, sakykime, buteliukas, pavyzdžiui, kiek buteliukė tyrimų, tarkim 20, tai plius kontrolę padarom ir jeigu mes tą kontrolę kiekvieną dieną darom, tai kuo ilgiau naudojam tą patį buteliuką, kiekvienai dienai mes sunaudojam ne mažiau 2 lygių kontrolę, taigi įeina į savikainą, plius dar prisideda ne mažiau. Nu, bet maždaug, kad dar kartais surūšiai, kiek čia pavyzdžiui. Laboratorinė kokybės kontrolė, tai čia, sakykime, ant visų metų kiekio kalibracija, aplikacijų specialistė. Ne, nu, bet maždaug, kad orientuotis. Preliminariai. Maždaug. Apie 30. Labai gerai, kad išgirdom šitą skaičių, kuris yra pakankamai didelis. Čia mokamas, apie 30. Pati pacientė apie 30. Hormonų tyrimai žymiai brangesni ir žmonės jas daro nesupranta, kad kur reikia. Tiesa, alfa, sina, visai. Dėl tyrimo atpiginimo. Jeigu ant 20 būtų daroma, sakykime, klinikiniai grandy, ar ne, ir tarkim, tam tikrą dieną, tai nėra ekstrinis tyrimas. Taip, čia nėra ekstrinis. Jei galima būtų akumuliuoti, tai reiškia, ir vienas turėtumėm savaitę, pavyzdžiui, vieną dieną išmokę ir tą kalibraciją atpiktų dramatiškai. Naudotumėm, ne vieną klausimas praktiko laboratorijos, koks buteliukas stabilumas. Na, kaip, Ramonė, taip
pasikalbėjau su jumis. Ir ta praktika egzistuoja. Akumuliuoti, tai egzistuoja. Bet kuriuo atveju, kai būtų žymiai pigiau, jeigu daryti tarkim vieną, bent jau pradžiai po tas tyrimas. Nes tiesiog padaręs buteliuką, jeigu tu jis naudoja vienam pacientui, tai reiškia, visą reagentą sunaudoja. Taip, būtent vadybininkė pagrindinė skirmantė mūsų diagnostinių sistemų. Čia reikia labai ekonomiškai. Tikrai patikėti. Ta prasme, tai vėlgi, taip, jeigu mes surenkam, sakykim, 20 pacientų tai dienai per savaitę vieną kartą, mes padarom tik vieną kokybės, dviejų lygių kontrolę, minus du tyrimai iš 20, ne? Tai mūsų, kuo mes daugiau darom, tuo tyrimas pinigas. O realybė, jeigu vis tiek artinkim arčiau dedimerai, jau vis tiek arčiau kūno. Didimeriai arčiau kūno, tai kaip mokamas dabar tiesiog irgi nelabai prisimenu apie 33. Nu, jis nepigus mokamas, nes tai labai ministro įsakymas, va čia reikėtų su administracija derinti, kad jis galbūt galėtų būti pigesnis, nes pagal ministro įsakymą yra nuo 96 pagal kaimyną, yra perindeksuojami ministro įsakymais, kad perindeksuoti tyrimų kainas ir tai pasidaro va dabar tokia eurus kainas, sakykim, perskaičiavus, betgi vėlgi tai yra, nu, kaip sakyti, ir dar nuo to, jeigu daugiau darysim, gal galim ir papildinti, sakykim. Galgi vėl neekonomiška būtų pasileisti radų laboratorijas, gal vienoje geriau būtų geriau daryti tokius retesnius tyrimus ir brangius. Lygiai taip pat, kodėl mes turim, atsiprašau, lektorius biškutį neįdėmą savais klausimus, bet ta prasme, vėlgi ta problema, kad mes turim kažkokių tyrimų, kad ir tą skydliaukės, tą tagašą, mes jį pradėjom dar, nes mums tiesiog savikaina per didelė, negu tie 30 centų, dabar aišku, sutartis bus nuoja, gal kažkiek pasikeis tą kainą, bet nu, už 30 mes nenupirksim, darydami tik 100 per mėnesį, negu kad išvešim, nu, tiesiog, kuo daugiau darai, tuo pinga. Kodėl kooperuojasi didžiosios laboratorijos, perka robotus per visą vačią, kaip va taip apsisukti buvau per tą ekskursiją, tai pačioj antėjai, tai tikrai, nu, tokie robotai yra ir jie ten varo konvejeriais ir tas tyrimas, tada jie jau mums gali pasiūlyti pigesnę kainą, negu mes patys pirkti. Ir todėl tie tyrimai pradeda išvažiuoti, kad mes nu, darom visi po biškį, bet nesikoperuoti. Ir mes, kadangi dirbam draugiškai, tai mes susitarsim. Pirminė, irgi patarčiau, jeigu jie nedaro nemokamų tyrimų šitų, tai ar jie verta pas save tą daryti. Nes mes, tai mūsų didžioji dalis, tikrai yra nemokamų tyrimų, kuriuos mes darom stacionaro ligonės. Ir reikia trunka, nu, tai tiesiog gal dėl to kooperuotis. Tiesiog atvyktų tas tyrimas gal ir jūsų. Dar pabrėžiau, kad vėlgi akcentuočiau, kad šitie tyrimai, kviešėjimo mes jau diskutavom, jie yra nevežiojami. Juos reikia transportuoti per 2 valandas. Patys žinom, kiek trunka kelionė iki Vilniaus, o jeigu kramštis. Dėl Kaunan. Arba jeigu dar trakas kelių įstaigų pasijom. Taip. O paimam 8 valandą, kurjeris atvažiuoja pusė 12. Mes dar galim jį vežti, nebe. Aš labai sveiki papildysiu, transportuot galima tik plazmą. Ne kraujo. Taip, kaip tik kraujo vėžio. Taip, citratinė plazma dabar. Todėl mes ir perėjom šiek tiek gal ir nu, ne savo norų, dėl kitais dirbom iš kitokio, buvo su Karius Edetadrus, kad dirbom. Išvelėtinę, sakykime, mėgintuvėlę taip žemiškai ir suprantamai, o dabar privertė aplinkybės perėti į tą citratinę, kai jau dirbom daug metų, buvau spaudžiama, bet dėl kolegės iš kolektyvo, nu tiesiog dėl galvos skausmo, kad nesimaišytų personalas BPS-ai, tiesiog, nu, vat, nepasidarėm dar tai citratiniai plazmai, atsiprašau, bet dabar tiesiog ačiū, kad esat kartu. Nes periodinės rekomendacijos rekomenduoja tirti didimerus iš citratinės plazmos ir iš mėlyno atomikų. Dėl klausimas, kad apie išvežimą, bet kaip sako, šitų negalima vežti, o čia toks viškiniai tema, o NT-proBNP, tas tyrimas širdies nepakankamumui.
Man šiek tiek sudėtinga atsakyti šitą klausimą, nes tai išeina iš mano kompetencijos. Ne, ne, ne. Šiaip galėčiau pasakyti, ne, bet yra kaip yra. Bet mes galim, mes turim galimybę vėl visą ligoninę jį daryti. Mes turim. Geriausia susicentralizuotis, tai viskas atvyktų ir būtų vienoda monitoravimo sistema, būtų vienodas atsekamumas, tai reiškia ir normų suvokimas, ir gydytojai galėtų konsultuoti nesunkiai vieni pas kitus, nes normos tos pačios. Ar dar galėčiau kam nors bandyti atsakyti kokį klausimą? Tada, žinot, taip sutarkim, kad jeigu būtų tų klausimų, aš labai tikiuosi, tai jūs tada siūskite jos daktarei Ramunei ir jums persiūs man. Ir aš su kiekvieno kolega pabendrausiu ir man taip rašo, iš tiesai, tikrai patikėkite, tai normalus mano darbas. Ir tiesai, vat, kaip daktarei labai gerai visokias situacijas, aštresnės ir mažiau tokias aiškės, reiškia, arba vat, irgi daktarė, ačiū jums. Tai tiesiog rašykite, gerai? Nu. Ačiū labai jums. Aš dar norėčiau paklausti, man toks klausimas, man asmeniškai nelabai galbūt, bet aktualus, bet ar mes turim naujų antikoagulantų kontrolės knygutę, bent vieną ligoninį, ar mes ją naudotum? Tai reikėtų, nes šiaip... Tai gal mes tada dar, aš užsirašiau, ar mes, kaip mes ją... Tai mes tu metodikinį atsiusim, būtinai, aš tokiu 10 knygučių. Tas krešėjimas... Jau vieną mes nusipokim. Ne, yra atspausdžių, čia leidiklo universiteto išleidu ir aš mes ten pasiėmė pas savo į sandėlį gal 200 jų, tai mes jau atsiusim. Tai aš dabar labai noriu visiems padėkoti, kurie išgirdo mūsų švietėjišką šitą kvietimą į konferenciją medicininę Rokiškyje, ko tikrai nėra buvo. Tikiuosi, kad tai buvo pirma dalis, tesinys, tikiuosi bus. Abipusiai mes tą jau išdiskutavom. Dar kadangi čia savivaldybės vadovybė turėjo kitų planų, tai labai noriu padėkoti. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū labai.